Labą dieną. Šį kartą darau lolą žaidimą. Labiškai. I'm going. Okay. Varom. Žudyk! Nu, ne. Ne, atsitrauk, atsitrauk. Sorry. Aš dabar palauksiu, kol galės nusipirk vampirik skepter. Bye, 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 bye. Gerai, bėgu. Bėgu, bėgu vėl. Man visą damage atidavė ir abiejų priešų damage'as visas vos mane nukelina. Good job. Good job. Good job, soldiers. Good job, me. Taip yes. Sakai, nerka. Ne, aš nesakiau me. The might of Lockbar approaches. Nerka saka. Good job, me. Good job. Atak! Kodėl tu netakoji? I'm going. Obliteration. Epic fail. Kas? Tas Kenens biški nemok taikė tu savo šūdą rangų. Bitch, please. Nepataikiau. Pataikiau minioną tą savo reklę svingą. Svingerį tą. No further, sir. No, Cordell, your story to me to tell you my name. I'm going. Kursk. Kursk. Mask. Reckless, dude. Wow. Klišt. Būtų buvęs dvigubus įkirtimus. Aš vis dar turiu ignaitą. Aš irgi dabar turiu. Tai abu du dedami 200 damage'os. Iš taškom. Anša Ivanas. Iš kartą į mirus. Galim Deep, deep, deep. Good job. Tu metei ignaitą? Ne. A, tai gerai. Aš nespėjau. Tai gerai. Nes neišnaudoji be reikalo. Ta būtų be reikalo. Waste of time. Waste of ignite. Gal ir visai neblogs tas aukos, tai žinai. Sakai, geriausias čiams lolė. Dabar, nu gal. Man tai nėra geriausias čiams lolė. Geriausias tai gal yra varusas dabar. Taip. Dabar tą laisvai nukeltum, jeigu neturėt. What the fuck, man. Kad nebeatsigeneruotų HP, nes matai, jinai... Ką tu čia užsimeti? Ne, aš nieko neužsimečiau.
Ir ką man padarė, ką man padarė? Nieko. Ne, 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 ne. Gnaita metienė. Jo. Gaila, kad nesuveikė. Gal pabandyt man kitą buldą? Ką? Nežinau. Ne, nebandyk. Koks geras išbandyts jau toks bus. Jau mus gau blaidą. Nežinau, gal dabar ne pirmą jau mus gaus blaidą. Jo, gal nepirk, gal tavo lifestyle reikėtų. Tai aš pirksiu dabar jaučiu tą virglės lanterną. Jo, gerai, abu du nuspirksim jį. Ir armorą biškį duodu. Ir lifestyle ir dar tu vardą dar. Jo. Ir apsivardinam krūmus. Jo. Fail. Tai gal dar buldas. Tik mergina gal taip susifeilin. Aš tai čia saulėjinu, nu man gal damage. Tikrai taiklį tą šivaną. Kaip ir kenons. Jo. Dabar nukilinti aš. Ne, aš manas neturiu. Galiu nuspirk berzekerį ir kelis potus. Epic fail! Man atėtas spells, bet aš vis tiek nustelinau. Nu žinai, kur jinai paleišta ugnį. Dabar atsitrauk, atsitrauk. Turins galvai, na jau net nebesitaikysiu. Arba žinai kas galėtų, jeigu užmuš kloną, išmestų netikrą žinutę, kad enemy has been slain. Šivanai kiek palikė? An ally has been slain. Klešas. Aš būsiu masalas. Taip, taip, taip. Nugius. Nigna, niga, niga, jie. Nigna, niga, jie. Pulk mane, kenenai. Pėjau, klešas. Pulk mane, klešasis, kenenai. Pulk. O tu žiūrėk rūmą, kad neteitų. Ach, matai kaip atrolinau. Jo. A tu matai kaip aš jį patrolinau? Mes. Ei, tu čia koks lokeris jis. Jo. Tu matai kaip aš jį patrolinau? Tai. Gėzas gauda aš per tamsą. Mačiau. Tas fail. Ką čia kėdės vyčia? Ačiū. Kas like a boss? Dar kilą paėmiau. Yeah. Ubagė šiaulio. Sultinio paleidu. Ka? O sultinio paleidu. Na gerai, aš atsitrauksiu. Yra kalinkis. Nu. Aš tai jeigu ką, ulti ir jie mirs. Peanut butter, ulti time. Peanut butter, ulti time. Peanut butter, ulti time. To action! Bėga!
tikrai išbėgsiu nuo jos. Aš jie į krūmus vilioju. Į krūmus? O ką jūs ten veiksit? Sakyšiu savo va šitą valazdą. Žiūrėk. O jie. Bus to, va šitokia va. Va dabar. O jie. Jei tai nepatiks. Per burmus. Saugokis. Taip. Kokį damage'ą padarėm? Aš nesakiau biškių, bet sakiau kokį damage'ą padarėm. Kokį? Dydelį, kaip gruzina. Dabar į kokį pasakį. Tu ką filmuoji? Taip. Jo, matote vaikučiai, kaip reikia pauninti nubus. Draugas pasislepė. Taip, tokios ir to, va taip ir taip. Taip ir taip. Va, draugas pasislepė čia, jūs ten, jūs užmušite visus, kurie ateina. Nebūtinai draugas, gali būti priešas, nes jis tiek mirs. Jeigu jie būtų protingi, jie dabar pultų. Ne. Žinau, kad ne. Jie taip nedaro. Savo rounds. Jinai tikrai nekliša. Bėg. Sorry. Nu, vis tiek. O čia ką, aš pasimsiu, ką man mamos netrukti? Nieko. Sure. Kenans tai iš viso geriausiai atbėg, nesu full HP prieš tą 10 lygį. Mirė. Kas? Kenans. Bėg, mažasis. Pėl. Jau čia aš mindė geriau kvaryčių negu jis. Jo. Madras Razors. Fake, epic fake. See you down at Dick Rock. Pas tu atak damage'o. Ką? Cheaterius. Pas tu daugiau atak damage'o cheater. Ir pas man didesnis movement speed. Oh yeah. Nieko. Su runo mesi? Aš neturiu runo. Aš masteris turiu, kur man tik tai padidina attack damage'ą 3-ais ir attack speed'ą biškut. Atsitraukiam. Ir smagu šulti paleidu. Bet turrents yra. Patronų. Tu palik man biškį minimum. Saugok. Geras čia. Jo. Tu man minimum, man reikia atsigyti. Tu turi blue buffą. Ir kas, bet man reikia atsigyti. Parašys, ką rašau. Visada. Noob team parašė. Bitch, please. Nu, jau, pasakyti, kad būtų gerai. Nu, jėmsim, yra. Jo. Vai, jis čia mum damage'ą kalė? Net nepamačiau, kai išėjau. Kažkoks per mažas. Aš jau net galvojau, žinu, kad mane turi apsakyti. Vieną mane pamačiau. Aaaa. Net iš tikrųjų aš nemalau. Tai tikrai parodo, kad jis yra stiprus.
pultų, tai reikia dabar iš karto dar. Gerą. Niekada nepamiršk, kad aš mėtaus. Iš kirvių. Kai užsinoriu. Einu pa džiunglins. Nesvaik. Straubiškai. Neleidau jį lasyti. Lalalalalalala. Va. Sorry. Nesvarbu. Kelinam turentą. Jaučiamės, ką jį daro. Hoda, turės dėmdžių, nieko nekau beveik. Jo. Pataikė tiesiai tam keurai. Galėjai į kaktą dėti. Headshot! Žinai ką, jis pirks void staffą, pamatysi. Arba void staff, arba railis crystal scepter. Ačiū. Ačiū. Good job. Čia tai gera. Saugokis, atein nubas. E, varyk į šitą krūmą, kur aš esu. Ne, mes kilus čia savo dalyjamės. Jis kaip gerai varo. Kaip trolėme, trautėm. Žiūrėk, mes nuimsim turą tada. Jo, o ne, fuck. Tavau galim. Fuck. E, einam laukan, viskas. Jinai mumis tikrai užmoš. Gerai, dabar tėlinamės. Bitch, please. Pažiūrėk, kiek mes jos nupušinė, kiek jie mus. Nieko. Jie mum, ne, mes jos. Viską. Taip. Žiūrė, ne, tai viską nupušinė. Vienas taškas 0.0.0. Attack speed. Bitch, please. Čia, 6.0 visai neblogai. Ja. Yeah. O pas mane 5.2. Fuck. Aš toje pasivysiu. Niekada. Ką? Šoks snobas parašė. Koks dar snobas? Gali palauk manęs. Žiūrėk, SS. Kad nepyktų ant manęs. Žiūrėk, atein šitana. Į viršų. Padėsiu tą. Špliunkai einu. Jo. Šitana, einu į midą aš. Geri. Šie trys. Užmušim tos nabus. Nebėra, tai yra tokia. Ne. Gal dar. Gerai. Dabar šitana. Biškinio supratau. Sakau, va ten. Parašiau savo kongu, karočio kalo, žinai, 605. Sako, gerai, sakau. Visai neblogai, kaip po tokios pertraukos sako, nu bet lošiu su jo. Biškinio supratau jo, tos žinutės biškinio lošiu. Nu bet lošiu. O, he, bitch please. Yeah. Ateik, aš nieko tau nepadarysiu. Tik paleisiu į galvą tą. Einam, eisim ant nortiką su Viliom. O, Vilius ta norlošt? Jo, jis nor. Tai gerai. Bet nerekordinsim, nes aš jau renderinsiu.
Alo, aš šredą pasakau. Aš jam nenukas naims. Ne, netilti. Kada jie pasiduos? Einam į midą. Ir nepastebėjau, ką pasiduosiu. Jo, aš irgi. Net te pataikė. Einam į kopą. Gerai, bet turės bliu pasiimt. Gerai, aš to padėsiu. Ė, viskas. Ačiū. Šitan. Šitan. Džiepis. O, fuck. Ne, traukiamės. Ir einam čia, į savo leiną. O, šitana. Davai, po. Unstoppable. Fuck, fuck. Double kill. Under. Ir... Saugokis. Na, sugrįžome į epizodą. Karo mido pats net nesitėm visi, karo čia miršt. Gerai. Štana. Nukelins. Eits. Pogu visai sakas. Jo. Ava, aš valgų užtiaučiu. Tai palauk, mes toj baigsim. Saki, įdėtisim valo, nu. Ne, aš neįsilausim. Gerai, nenur. Tik sakyti jį. Kodėl neatsilepėjai? Aš tau pats skambinau. Aš tau pirmą paskambinau, bet tu atmetėjai. Nežinau, aš tau skambinau, aš nieko negalvau, kad tu paskambinau. Aha. Visai gerai pranešiu dabar. Jo. Prasinešim. Viški easy matches. Va čia blogai? Žinok, aš tai prastai girdžiu, pala, biški tai teliko padės. Čia mano televizorius. Tiksliau, ne mano, norėčiau išmės pro langą, bet... Ne, pas mane yra tas televizorius jums. Ten kurį aš negirdžiu. Mm. Mau sutrinti forces. Forces esi, ne? Fuck, mirsiu. Ką man dabar pasim, gal Infinite Edge'ą? Ką tokį? Gal Infinite Edge'ą arba... Ką, kaip sakai? Nu, tai pasakyk variantus. Infinite Edge. Nu gerai, gali pirk. Iš tikrųjų man žiauriai patinka. Vukongs? Jo, dabar tai man žiauriai patinka. Gal tiesiog lucky matchas, nežinau.
Nu, nusipirkau varmongą, 3000 HP. Man dabar varmongą reikėjo pirkti. Tai gerai, tai aš nusipirksiu varmongą. DJ smoking around. Padaryk kilą su ešiu. Iš ko jį trenki ir iš karto mirė. O saugokis faktą stanus. Gera. Ką jūs prasinešit? Čia būtų penta, neoficialus. Būtų kodra buvo. Ne, čia yra penta, nes vis mirė. Bet neoficialus. Nu, aš sakau, yra neoficialus penta. Dar galėtum nebaigti. Galėtum. Ai. Šiandien tai geriausiai, visi jį gaudo, tas pabėga. Šiaip visai gerai vaina, ne? Jo. Fuck. Kas čia? Atsiprašau, grįžome. Aš čia biškį HP atgausiu. Kodėl jas? O Kenan su tėm. Gera. Gerai, bufu gau. Jo. Tiksliau, visos. Kas? Tiksliau, visos. Oh, man. Atstelin. Čuuu. Oh fuck. Eilai yra, jie dabar turėtų ginti. Eik. Aš biškį nueisiu. Sveiki, šį kartą. Jo. Geros dienos, žasnai. Geros dienos, subscribe. Eidu ir mane kriokliu. Gerai, geros dienos. Victory!